Labas vakaras, mėly žiūrovai, sveiki įsijungę šios dienos rungtynių transliaciją. Prieš jūsų akis Sportimos maniežas ir Šeškinės mikrorajono daugiabučių vaizdai. Šis miestai dabar ir išlaiko riterius kovoje dėl europinių pozicijų. Smūgis į vartus, Armantas Vitkauskas gaudo kamuolį, penkti tikėtis užimti vietas europinėse pozicijose. Sirgedo geras perdavimas, smūgis galva. Ir šalia vartų smūgiuoja vienas iš Kauno jaus. Taigi pirma standartinė situacija prie Kauno Žalgirio vartų. Geras perdavimas. Dombrauskis netikslus. Dombrausko smūgis. Įvarčių. Valskis gerai atmeta kamuolį. Ten nuslopinamas Šelnegeris, tačiau jo kūrybingumas tikrai puikus. O dabar Marko Peičius įsiveria. Grigaravičius, jo smūgis. Ir apsigina Jasonas Noslinas. Dabar vėl Grigaravičius smūgiuoja ir kamuolys. Paulauskas žaidžia puikiai. Puikus jo perdavimas link Grigaravičiaus. Grigaravičius baudos aikštelėje. Grigaravičius į artimai vartų kampą ir nepataiko. Šį kartą Mindaugas sostinės kipo tairo. Geras Vaitkūno perdavimas. Šelnegeris, jo smūgis į vartus ir virš vartų. Smūgiuoja Filipas Šelnegeris. Polininkas kilęs iš Klaipėdos. Grigaravičius įmasi iniciatyvos. Geras jo perdavimas Dolžnikovui. Dolžnikovas, jo smūgis į vartus, virš vartų. Dabar Artūras Dolžnikovas pajungia ten komandos draugą. Geras pirmas lietimas, Paulauskas. Nepavyko Gyčiui Paulauskui smūgis galva. Gratas dabar Karolis Šilkaitis. Vėl Gratui Sirgedui. Šis į baudos aikštelę. Linkvalskio. Ar bus nuošalė? Nėra nuošalės ir puikiai žaidžia Armantas. Patyrusio žaidėjo sprendimas. Gražiai atmetamas kamuolys. O dabar kontrataka į kitą pusę. Grigaravičius prieš Jasoną Nosliną. Grigaravičius laukia Dombrauskio. Grigaravičius! Mindaugas Grigaravičius nuostabus. Riterių žaidėjo įvartis visą sezoną. Mindaugas Grigaravičius dėl traumos tylėjo. Na ir dabar nuostabus šio žaidėjo smūgis. Ir žiūrėsime, kaip riteriams seksis. Kamuolį išlaiko jį, bando ten veržtis. Gytis Paulauskas. Gytis Paulauskas! Paulauskas ir gelbėja savo komandą. Šimėnas buvo tikrai geroje pozicijoje. Dabar gerai kombinuojama. Geras perdavimas ir Vitkauskas ir virš vartų. Armantas Vitkauskas. Geras antrame aukšte. Čia puikus perdavimas, keičiama atakos kryptis. Dolžnikovas metasi kamuolį į priekį. Dolžnikovas mato ten komandos draugą. Bilonogas ir 2-0. 80 minutę žudanti riterių kontrataka ir vėlgi neįmuši tu, įmuša tau. Geras Dolžnikovo perdavimas ir Dmitro Bilonogas nusprendė vienu lietimu atlikti smūgį į vartus ir vėl bėga į priekį riteriai. Vėl su kamuoliu Dolžnikovas, vėl baudos aikštelėje, vėl atmetamas kamuolys, smūgis į vartus ir virš vartų smūgiuoja Luka Koberidzė. Dar fiksuoja Donatas Šimėnas šių rungtynių pabaigą. Vilniaus riteriai iškovojo gyvybiškai svarbią pergalę.